visi, kurie žiūrės šito video, nepamirškit padėti like. Taigi, sveiki visi, su jumis Engobas Creations iš Dudarko studio. Šiandien aš ką tik pradėjau filmuoti ir prisiminiau, kad nepradėjau filmuoti. Tai toks failas buvo. Tai ką aš padariau, tai užsisakiau du questus. Matot ir čia, į Chamunda ir Lasson Orbital. Sutvarkiau lego problemą, buvo settinguose blogai kažkas. Tai va. It's all working. Viską sutvarkiau, pasiėmiau misijas. Ir varysim padarytas misijas. Blemba, aš dabar ant tiek durnai jaučiuos, kad aš nepradėjau filmuoti tada. Wow. Čia jau ta sistema? Jo. Lasson Orbital. O-o. Oi, bus blogai tuoj. Oi, tuoj bus blogai. Jau bandys interdiktinti kažkas. Jau jaučiu tai. Arba ne. Nu, žiūrim. Lasson Orbital. Lasson Orbital. Čia nais. Ok, varom. Čia tie failas galim rimti. Man jau pradėjau filmuoti, bet iš tikrųjų nefilmuoju. Wow. Ai va, galime pažiūrėti tą statusą. Federation Reputation Neutral. Visur neutro. Iškodėl. Status. Kam status, kam ne. Ir artėjom prie mūsų tikslo. Bet laiko vis mažėja. Bet tikriausiai spėsim. Ai va, dar pasikeičiau tą išvaizdą ir dvi laivą. Biškiai gražiau dabar atrodo, kaip matot. Geriau, gražiau. Tai va, artėjom prie Lasson Orbital. Padėsim sapin, gal jau reikėtų. Darysim tokį manevrą mano sukurtą. Ne mano sukurtą, bet... Je. Skirtumas. Op. Jo, peršausim, man atrodo. O gal ir ne. Ne, gal vis dėlto neprašausim. Jo, gal ir prašausim, jo. Jo, taip ir bus. Jop. Bet visai arti mes prašovėm. Tai biškį išsigelbėjau. Iš to. Išvaizda gerai, virusai tokie. Faini. Ok. Šitoj vietoj mes jau buvę esam.
kai žaidžiau vienas, buvau šitoj vietoj. Ir tikriausiai visi pirmokai buvo čia. Tie ne pirmokai, tai nauji žaidėjai, tiksliau pasakius. Nusileidimo takas. Bet šitas laivas nėra toks didelis kaip atrodo, bet iš tikrųjų toks. Ne visai ir mažas, sakyčiau. Skrisim čia. Kam tu lasą noriu kitą? O čia mes biškį damage'o iš kažkur gavom. Reik sutvarkyti. Bulletin buvo kitą. Kiek kartų. Yra transporto tu. Lick her. Pažiūrim. Aš susistatęs. Ant to. Nors nelabai gerai aš, bet. Narcotic agents. Ne, nieks nepardavinė. Pala. Ne. Jo, va, pardavinėja. Šitas. Arba ne, va šitas va pradavinė. Toli man jis būtų. Nukeliaut. Nu pagal mano varpinimas į tą, tai nelabai. Keliausim į Šamundą pirmą. Bet gal vis dėlto pasimsiu iš tą misiją. Liquor. 6 quantity, wow. Kiek man telpa tu. O, 8. Galima paimti. Pažiūrėsim, kas bus. Gal nebus taip, kad susifeilinsiu. Available, but unavailable. The most wanted. Kodėl šito negaliu? I friendly. O. Reikia susidraugauti su tais. Pirma. Mes viską pasidarom. Jup. Dabar skrisim į mūsų Čamundą. Ten padarysim questą. Ship released. Engines engaged. Landing gear retracted. Šviesos metai iki mūsų taikinio. Frameshift drive charging. Tai visai daug, sakyčiau. Labai laukiu, kol išleis No Man's Sky. Dabar, sako, 90 minučių gameplay'ų to išleis. Laukiu, nesulaukiu. Chamunda, let's go to you. Frameshift drive charging. Kiek man iki tos pusės? 4, 3, jak, viena, 2, 1, engage. Pažiūrėsim tenai. Vidurį skrydžio.
Gaila, kad negalima boostinti vidurį to šito. Jo, viena diena liko, va. Spėsim laisvai. Pažiūrėsim, kaip ten nuvykt pirmas seksis. Kita sistema. Ir visai daug užsidirbsim, atrodo. Už tą lygerį mūsų. Jau kažkas už mūsų pilna žmonių. Atėjom prie mūsų taikinio, taip sakant, destinationo. Jingle balls, jingle balls, jingle all the way. O, čia daug laivų. Čia daug laivų. Reikia gal iš jų kelio pasišaukti. Jau prašovėm. Šaukno. Ir vėl prašausim. Šaukno. Down, taip, labai lėtai. Neprašauk, can't miss. Opas. Kietų stationai per No Man's Sky. Aš esu matęs, bet... Ten tik tokie, nežiediniai tokie... Tokie kvadratiniai. Nu kaip ir šitą game. Tokie patys galim sakyti. Tokie... Per šitą game tokie kvadratiniai yra. Tai tokie bus panašus. Banditai. Stabdom, stabdom, stabdom. Docking successful. Engines disengaged. Welcome to Gizempoli. Bye. And give. Okay, done. Gotcha. Šitą galėtume padaryti, bet pirmą reikia mum tą pabaigti misiją. Nu, dar čia mes sugrįšim.
Engines engaged. Dabar mums reikia į tą, kur pardavinėja tuos narkotikus. Narcotic agents. Atrodo, ir veidas jos pardavinėja. Jup. Eina į čia. Atrodo. Jo. O gal čia? Lema, gal reikėjo čia pasižiūrėti. Leave the station first stop. Landing gear retracted. Ui, vos stogo ne... Aš net susilenkiau. Please clear bay doors. Žiūrim. Tik vieną turi parduoti. Come on. Nu bent jau vieną turi. Kur man ten reikia tos nuvežti? Galiu paimti misiją. Nugabent. Čia mundo Crimson Gang. 3, 4, 4, 7, ok. 3. Jo. Gal ir nereikėjo paimti šitos misijos, nes ta pati sistema, kur man reikia tas tuos. Bet laiką mes turim. Ship released. Engines engaged. Landing gear retracted. Kur dabar mes skrisim? Į Erveidą. Žiūrėt, ar ten yra. Vizu, kaip lietai sukas. Ai, ne, aš jau už Station Station užsirakė. Nu, pirmą nukeliaujam į tą. Į LH šitą. O jezu, dar per vieną sistemą reiks galėti. Laiko mes turim.
pasaulios dabar skraidom. Šiam 8, vos ne šiam 9. Tikiuosi, manęs niekas dabar nesutrukdys. World Ridge, World Ledge terminal. Kur mes nakart dabar? Aš jau pradedu įprasti prie šitų dalykų. Manęs jie nebegazdina. O Jėzu, kiek čia toli tas dalykas dabar. Ar gerai filmuojam? Turėtum gerai filmuot. Ok. Federacija man biškai gerai sakas. Draugaut. Dabar bus ilgas ir nuobodus skrydis. Mes galėtume dabar kokį sandlinerį nušaut. Gal aš to nedarysiu. Lem. Nu. Ir vėgiu. Apsidairysim. Greitis dabar labai didelis. Ką tik buvo 3-3-3.
And you know what that means. Dabar greitis didelis. 269. Tai yra 400. Tuoj 500 bus. Vau. Wow. Jau lėtėjom. Gravitacija mus pagavo. Vodu čia skrist. Vau, wow, taip toli. Visai daug pasidirbsim iš šitos misijos. Čia nekreipi dėmesio, jeigu girdit garsus greitųjų, lietųjų. Ups, iškliužiau pelį. Nu bent jau per No Man's Sky nereikės keliauti. Sunkiai. Kažkas prie mūsų vandu toli. Tai nesimato. Ką tik praskrydo. Ok, tai va, jau mes visai netoli, sakyčiau.
jam spydant. Skrenda tu. Pirmą kartą neperšoviau. Ouch, ouch. Ouch. Ouch, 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 ouch. Wow. Docking successful. Engine is engaged. Negavau jokio damage. Nope. Profas. Ha, take that. Kiek pinigų dabar turiu? Atfitim. Gal man šitą nusipirk? Beam laser. Žinai ką, aš pasigūglinsiu ir pažiūrėsiu, ar pirkt ar ne. Tai kol kas nusprendžiau dar nieko nepirkt. Tik tai...
paim shift drive. Wow. Kol šitą nusipirksiu, kad toliau keliaučiau. Ačiū dar cargo rack. Fuel skupo man nereikia. Šitą gal reikia nusipirkti, kad daugiau skydų būtų. Jis nelabai nori pinigų leisti, bet ką darys. Vau, mažai turiu. Čia neparduodu to. Lyg ir ne. Okei. Impossible. Ok. Tai dabar keliausim į ten, kur pardavinėja šitus narcotic agents. Tai likti šitą sistemą dar pardavinėje. Kad joje tik... Jo, bet čia labai daug tų... Šitų. Einam šitą pažiūrėdą. O, dar čia kažką reikia padaryti. Ai, ten tą reikia atvežti jo. Pažiūrim dar šitoj vietoj kas ten. Ką ten galim padaryti? Wow, kas čia dabar? Swanted? Fuck. Čia bounty galvas. Oh, come on. Kaip pasikeistas fire groups? Aš jūs dabar noriu pirmą užsidėti. Fuck, išnaudojau tos. Dang. Fuck. Nereikėjo kol to dar. Kaip jas pasikeist? F, pulse laser, wow. Ok.
tikrai reikia, kad nors geriau gal kokį Canoną užsistatyti. Tai dabar tam pinigų nelabai turiu, tai... Reikia biškiai užsidirbt. Shit. Prašau. Tau tu neįti. Nu, čia planeta visai nekaip. Op. Gravitacijos gravitacija gamina tie ratai. Likerį, tik vieną turi. O, come on. Nu, vien, 2 iš 6 turim. Come on. Really? Shit. Tai šitą epizodą baigiam, aš susitvarkysiu su tą misiją. Ir pažiūrėsim, ką toliau galim daryti. Tai su jumis buvo Angobas Kreišinis, žodžiu, dar studijos, davai.